Labas vakaras, čia žinios iš Marijampolės. Pradžioje trumpai, ką matysite. 2022 apskrities keliuose nedžiugino daugiau pažeidimų, daugiau eismo įvykių, daugiau žuvusių ir sužeistų. Operatyviai sulaikyti 4 plėšimų įtariami asmenys. Netrukus prasidės pagrindinis priėmimas į Marijampolės savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklas. Bibliotekoje savanorės iš Sakartvelo grafikos darbų paroda. Žvelgiant į statistiką, praėjusieji metai apskrities keliuose nedžiugino. Eismo įvykiuose žuvo net 8 žmonės. Avarijų, jose sužeistų asmenų ir eismo taisyklių pažeidimų pernai fiksuota daugiau nei ankstesniais metais. Pagrindiniai skaudžių nelaimių keliuose priežastys – nesaugus greitis ir taisyklių nesilaikymas. Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyriaus viršininkas, apžvelgdamas situaciją apskrities keliuose praėjusiais metais, sako, kad džiuginančių tendencijų deja nėra. 2022 metai Marijampolės apskrities policija eismo saugumo srityje buvo dvejopi. Pirmas pusmetis stebino, kad neturėjome praktiškai nei vieno žuvusio. O antrasis pusmetis pasipylė su žuvusiais eismo įvykiai ir per antrą pusmetį turėjome net 8 žuvusius eismo įvykius. Jeigu lyginant su 2021 metais, tai šis skaičius yra 2 žuvusiais daugiau nei 2021. Taip pat eismo įvykiuose pernai metais buvo sužeista 166 eismo dalyviai, kai 2021 metais šis skaičius buvo praktiškai 50 eismo dalyvių mažiau. Jeigu apžvelgiant vien tik tai žuvusius, tai eismo įvykiuose pernai metais žuvo 3 transporto priemonių vairuotojai, 2 keleiviai, 2 motociklininkai ir 1 dviratininkas. Tai tas faktorius bent jau pernai džiugino, kad neturėjom nei vieno pėsčiojo žuvusio. Žvelgiant į skaičius, akivaizdu, kad pernai metai keliuose kur kas skaudesni nei ankstesnieji. Analizuojant priežastis, pagrindinis priežastis buvo identifikuotos tos, kad pirmas faktorius, kuris įtakojo eismo įvykiuose žuvusius ar sužeistųjų skaičių augimą, tai kilmė eismo įvykių viršytas saugus greitis arba nepasirinktas saugus greitis. Toliau reikalavimo duoti kelią važiavimo pirmenybę turinčioms transporto priemonės nevykdymas, kai paprasčiausiai užkišama išvažiuojama į kelią kažkur iš šalutinių. Ir antras ir trečias toks faktorius buvo, tai yra išvažiavimas į priešpriešinės eismo juostas, kai pažeidžiamos kelių eismo taisyklės. Apskritai, kalbant apie kelių eismo taisyklių pažeidimus, tendencijos čia išlieka panašios kaip visada. Per pernai metus tiek Marijampolės kelių policijos padalinys, tiek kiti padaliniai, kurie susiję su eismo saugumo užtikrinimu, nustatė 17600 kelių eismo taisyklių pažeidimų. Tai yra 500 pažeidimų daugiau nei kad ankstesniaisiais metais. Ir tos tendencijos, kad pažeidimų skaičius iš palengva taip pat auga, jos išlieka. Tai suformuojama tokią nuomonę, kad tas piliečių ir vairuotojų ar kitų eismo dalyvių sąmoningumas dar jis nėra pakankamai aukšto lygio ir šioje srityje mes tikrai turime stengtis. Jeigu detalizuojant smulkiau, tai didžiąją daugumą sudarė išsiekantys pažeidimai. Tai yra buvo nustatyta 5362 vairuotojų draudimo naudotis mobilio ryšio priemonių pažeidimai, 4542 susiję su saugos diržais, saugos priemonių naudojimu, 1489 pažeidimai, kai transporto priemonė vairavo asmenys neturintys specialiosios teisės vairuoti, arba šis teisė jiems buvo atimta arba sustabdyta. Taip pat nustatyta 1189 neblaivus vairuotojai bei 865 dviratininkų arba pėsčiųjų pažeidimų. Viršininkas sako, kad labiausiai neramina didžiulis ir vis augantis neblaivių vairuotojų skaičius. Dalis skaičiai įspūdingi, 1200 neblaivių vairuotojų ir per praėjusius metus tas skaičius pasirodo vis dar išaugo šiek tiek ir jis kiekvienų metų tendencija yra tokia. Net ir šių metų pradžia suponuoja tai, kad neblaivius vairuotojus sukelia tuos eismo įvykius ir praėjusios savaitės įvykis Vilkaviškio gatvėje Marijampolės mieste, kai sužeisti 3 asmenys, tai šioje srityje tikrai prašysime eilinį sykį visuomenės pakantumo, supratimo, kai policija organizuoja reidus ir prevencinės priemonės, kad tikrai kitą sykį galbūt kažkur reikės per priemonę ir pastovėti keletą minučių, tačiau tai yra darbas policijos ne šiaip, kad mes kažko kabinėmės, darbas dėl jūsų visų, dėl visos visuomenės.
duomenys, kad jūs jaustutės saugiai ir galėtumėte drąsiai važinėti Marijampolės apskrities gatvėmis, tikėdami policiją, kad nu, pabandysime mes išrankyti tuos didžiuosius nenaudėlius. Apskritai situacijos analizė anot pareigūno rodo, kad labiausiai eismo įvykių daugėja Marijampolės, Vilkaviškio ir Šakių rajonuose. Todėl šiemet čia bus skiriama daugiau dėmesio, orientuojama daugiau pajėgum. O visur bus tęsiamos tradicinės prevencinės priemonės, keičiančios vienos kitas, siekiant užtikrinti pėsčiųjų, dviratininkų, vairuotojų ir visų eismo dalyvių saugumą. Marijampolės policijos pareigūnai operatyviai nustatė plėšimu įtariamus asmenis. Sausio 25 dieną vakare Marijampolės apskrities vyriausiame policijos komisariate gautas nukentėjusio Ukrainos piliečio pranešimas. Jame teigiama, kad kelyje Kaunas Marijampolės Suvalkai asmenys apsimetę policijos pareigūnais ir panaudoja ginklą, sustabdė jo vairuojamą automobilį ir pagrobė rankinę. Joje buvo didelė pinigų suma – 12 milijonų grivinų, tai yra daugiau nei 305 tūkstančiai eurų. Iki teisminio tyrimo metu Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai dar tą patį vakarą operatyviai nustatė du įtariamuosius, kuriuos jų prašymų Klaipėdoje sulaikė kolegos. Šiandien, sekant karštais pėdsakais, pareigūnai Klaipėdoje sulaikė dar du plėšime dalyvavusius asmenis. Areštinėse atsidūrė 4 policijai gerai žinomi vyrai. Kratų metu pas įtariamuosius rasti ir paimti iki teisminiam tyrimui reikšmingi daiktiniai įrodymai. Šaunamasis ginklas, peilis, kiti objektai. Taip pat rasta didelė pinigų grivinų suma. Ji tikslinama. Sulaikytiems asmenims pareikšti įtarimai dėl padarytos nusikalstamos veikos, artimiausių metų bus sprendžiamas klausimas dėl griežčiausios kardomosios priemonės suėmimo skyrimo. Pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl plėšimo. Už šią nusikalstamą veiką gresia laisvės atėmimas nuo 2 iki 10 metų. Vasario 1-ąją prasidės pagrindinio priėmimo į Marijampolės savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklas pirmas etapas. Tėvai kviečiami teikti prašymus nurodytų laikotarpiu, prisijungus prie Marijampolės savivaldybės interneto svetainės arba kreiptis į registratorių. Šie metai naujovė ta, kad nesvarbu, ar vaikas pradės lankyti naują mokyklą ar mokslus planuoja tęsti toje pačioje, prašymus būtina pateikti visiems. Marijampolėje antri metai veikia centralizuoto mokinių priėmimo į bendrojo ugdymo mokyklas sistema. Tėvai kviečiami teikti prašymus dėl vaikų priėmimo į norimą mokyklą nurodytų laikotarpio, prisijungus prie Marijampolės savivaldybės interneto svetainės. Neturintys galimybių prisijungti, gali kreiptis į registratorių savivaldybės administracijoje Jono Basanavičiaus aikštė 1 ir pateikti rašytinį prašymą. Nuo vasario 1 dienos prasidės centralizuotas prašymų į mokyklas priėmimas. Tas, aišku, aktualiausiai yra būsimų pirmokų, būsimų penktokų ir būsimų devintokų tėvams, nes formuojamos yra, aišku, naujos klasės. Tad kviečiame visus dabar dar nesiversti per galvas, o palaukti vasario 1-os, tai bus priimami būsimų pirmokų prašymai, nuo vasario 10-os būsimų penktokų, o nuo vasario 20-os būsimų devintokų prašymai. Reikia prisijungti tiesiog prie elektroninės sistemos per švietimas.marijampolė.lt ir ten dauguma duomenų jau yra aišku užpildyta, suvesti asmens kodus. Viskas labai paprasta, žingsnis po žingsnio ir prašymas yra pateikimas, nereikia niekur vaikščioti, rinktis papildomų dokumentų ir panašiai. Prašyme reikia nurodyti 2 mokyklų pasirinkimus pagal savo prioritetus. Tai yra, pirmoje vietoje nurodyti tą įstaigą, kurioje norima, kad vaikas mokytųsi, antroje įstaiga kaip alternatyva, jei vaikas nepatektų į norimą mokyklą. Šiemet į priėmimo naujo vieta, kad nesvarbu, ar vaikas pradės lankyti naują mokyklą, ar mokslus planuoja tęsti toje pačioje, per sistemą nurodytais laikotarpiais prašymą pateikti būtina visiems. Planuojama, kad pasibaigus priėmimo
terminui po maždaug 2 savaičių bus žinomi priėmimo rezultatai. Paskirščius vaikus apie pagrindinio priėmimo į 1 ir 5 klases 2 etapo pradžią bus skelbiama vėliau, o į 9 arba 1 gimnazijos klases bus vykdomas pavienis priėmimas. Savivaldybės mero patarėja Agnė Pavelčikienė džiaugiasi praėjusiais metais pradėta naudoti centralizuoto mokinių priėmimo į bendrojo ugdymo mokyklas informacinę sistemą, kurios dėka prašymus pildyti ir teikti yra ir patogu, ir paprasta. Matome, kad iš pernykščių metų, kad sistema yra pasiteisinusi, tėvai patenkinti, įstaigoms irgi yra ženkliai paprasčiau, nereikia ilgai dirbti ir dėlioti popierinius prašymus, tėvams taip pat gali iš namų, iš kitos patogos vietos prisijungti ar telefonu, ar internetu, ar kitų išmanių įrenginių, nevaikščioti iš įstaigos į įstaigą, pateikia, viską mato, eilę ir viskas, aišku, paprasčiau. Kilus klausimams, kreiptis į Marijampolės savivaldybės administracijos švietimo kultūros ir sporto skyriaus specialistę Zitą Arendarčikaitę ekrane matomais kontaktais. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje savanoriaujanti menininkė iš Sakartvelo kviečia aplankyti jos darbų parodą. Autorė skaitmeninio meno kūrėja, savo darbus piešianti grafiniais planšetės pagalba. Spalvinga, jaunatviška ir emocijų kupina paroda eksponuojama multicentre. Petro Kriaučiūno viešosios bibliotekos multicentre kviečia Nino Razgojani darbų paroda. Autorė, menininkė ir dizainerė iš Sakartvelo Marijampolės viešojoje bibliotekoje, savanoriaujanti pagal Europos solidarumo korpuso programą. Nino skaitmeninio meno kūrėja, piešianti grafinės planšetės pagalba. Darbai išsiskiria spalvomis ir vaizduojamų būsenų jausmingumu. My drawing method is so easy. I'm just using the basic brushes. Mano piešimo metodas šiaip yra paprastas, tačiau sudėtingumo įneša tai, kad aš naudoju labai daug spalvų. Pavyzdžiui, aš niekada nenaudoju pagrindinės odos spalvos tonų. Man patinka naudoti, tarkim, žalią spalvą odai, ar rožinę, ar mėlyną, ar panašiai. Tuo mano meno darbai ir išsiskiria. Ši paroda pavadinta Mirusios sielos, kurioje eksponuojami darbai, kaip pati autorė sako, atspindi ją pačią – charakterį, jausmus, emocijas, požiūrį ir panašiai. Mostly I'm drawing the myth characters. Aš dažniausiai piešiu mitinius personažus, nes nuo vaikystės man patiko kiti pasauliai, nebūtis, įvairūs pramanai. Tai dėl to ir mano piešiniuose dažniausiai yra mitinės būtybės, tokios kaip elfai, fėjos. Žinoma, kartais jie atrodo bauginančiai. Gruzijoje man visi sakė, piešiniai atrodo gražiai, bet gal gali nupiešti kažką mielo, bet mano pojūčiai ir emocijos kitokie. Autoriai sako, kad jos piešiami personažai kupini emocijų dažniausiai neigiamų, nes piešimas jai lyg savotiška terapijos forma – išsiliejimas. Todėl emocijos jausmai nugula darbuose ir taip, kai darbas būna baigtas, blogos nuotaikos lieka jame, sako kūrėjam. Todėl ir pagrindinė žinutė parodos lankytojams – neužgniaužti neigiamų emocijų savyje. You don't need to be scared of your emotions. You don't need to be scared of the world. Jūs neturite bijoti savo emocijų, neturite bijoti pasaulio, nors pasaulis deja nėra vien tik geras. Ir kartais jauni mano amžiaus žmonės gyvena lyg dideliame melo burbule, nes vaikystėje tėvai ir mokytojai kartojo, kad visi žmonės geri, malonūs ir nuostabūs, bet deja tai netiesa. Ir aš noriu, kad žmonės per mano piešinius atrastų, kad nereikia bijoti. Nei kažko naujo, nei kažko blogo, nereikia bijoti blogų jausmų ar savo neigiamų emocijų. Parodą multicentro ekspozicijų erdvėje galima aplankyti iki vasario 24 dienos. Sausio 29 dieną paskutinį mėnesio sekmadienį Marijampolės muziejus kviečia nemokamai aplankyti. Bulotų namus Vaičaičio gatvėje 16, Lietuvos prezidento Kazio Griniaus memorialinį muziejų Bažnyčios gatvėje 23. Muziejai dirbs nuo 11 iki 16 valandos. Marijampolės krašto ir Tauro apygardos partizanų bei tremties muziejus Vytauto gatvėje 29 dėl remonto darbų lankomas nebus.
Štai tiek informacijos šiandien. Dėkuoju žiūrėjusiems. Iki rytojaus.